Labas rytas, spėkit, kur važiuojam į mokyklą. Šiandien bus spiralios advento dienos šventė. Teksim žvakutę, bet vaškas bėgs ant vardo, nes mokyta paskui nežinos kieno. Reikia šviesiai apsirengti. Aha, apsirengiam liukas. Nu va, šviesiai turiu dalyką. Va, matot, susuknutę dabar. Ir dar čia turiu pėtkinės. Aha, šviesias. Močiutė, kur nupirko, ten su kačiukais blizgančiais, ne? Ne, močiutė. Močiutė nupirko. A, jo, tada vat buvo didelis. Jo, didelės, tai dabar va užsidėjau ir pasipuošiu, dabar vežu Miliuką į mokyklą, tada grįšiu namo. Ir žiūrėkite, vienintelė būsiu su karūna. Tikriausiai man irgi atrodo. Čia iš to... Sintetinio. Iš kokios čia šventės buvo? Iš Mykolinio. Jo, iš Mykolinio karūna. Su gintariukais labai graži. Važiuojam, nes jau toj vėlas, kaip visi tam mes. O aš nenoriu sakyti labas rytas, atsiprašau, kad vėlui. Gerai, važiuojam, taip? Labą dieną, ketvirtą dieną, oi, trečią dieną. Žinokit, pakrepinu ryštukų, žinokit, nu buvo, nu daug, tikrai, žiūrėkit, po lygiai tėvelis padalino. Visiems vienodai, tabulai, žiūrėkit, pirmą dėžutę, o čia vaikam kiek, vos ant dugno, ar nes ar mata tau? Nes ar matau? Ne. Nu, čia Danukai. Danukai, čia tavo. Čia tavo raudona, čia sesija rytoj. Aš nesuspaliau. Sesija į mokyklą mes dėsim. Aha, gali gražiai atrodo. Tai va. Nu, labai skanus, tai raštų, kur aš tų sviestą darysiu. Bet, nu, žinokit, neapsusinerimu. Žiūrėkit, kai jums skirtų mėlis. Matot ar ne? Ai, nu, ką tu čia darai, Miliuko porcija? Man kaip tik trauk. Nu, bet tai koks tu begėdis? Ar Miliukai dabar žaidžiu? Ne, per daug irgi negaliu, žinau. Ai, nu bent daug man parabėžtas. Nu, žodžiu, einu dirbti toliau. Visiškai liūdna, nes nemo padalinti, pažiūrėkit. Mūsų dar mata net. Dabar reiks spausti, taip? Palauk, Danu, kartu, palauk, patraukim dubenėlį. Nu, laikyk, kartu spausim. Laikai? Gerai, spaudžiam. Palauk, stipriai nespaus. Pulim, Danu. Sausinukai paruošti, o čia bus pipliam pavalgyti likučių. Valio. Valio, taip? Kad tu tės ploja, Danukas. Nu, paploka, tu tės kaip. Valio. Valio, taip. Einu dabar jau kepti. Prieš kurį laiką gavau iš tikrųjų supervarę T-Chef serijos keptuvę. Bet jinai blynams skirta, bet blynų vis nekepiau. Nes turiu kuko tas keptuves labai geras. Bet... Kadangi užsiemu ir supervarių, tai nusprendžiu pamanyti ir pažiūrėti, kas yra per keptuvės. Tai dabar vat iš pat reikėtų ir išimti. Pažiūrėti, kaip tu neatrodo, kaip kas. Nu, laikykit broliai dėžę tvirtai. Mama bandys ištraukti. Va. Jinai lietiniam daugiau skirta tokia keptuvė, bet tai kokio sunkumo. Aha, traukimą išimti. Wow! Va. Aha,
plona, grinai, grinai lietiniam skirta. Gražiai. Tai čia lietiniam skirta blynam, tai aš, kadangi blynus kepsiu šiandieną, tai labai labai noriu pabandyti ir sužinoti. Ar jinai tokia gera, kaip pat sako. Tai va, žiūrėsit, kaip seksis. Ką darai? Žiūrėkite, instrukcijai. Čia tai niekit. Bet radau lietuvių kalbą. Kur tu čia? Aha. Reiks. Sakė vyras perskaityt man. Taip. Nu, kadangi aš nesinaudosiu. Išjungiu, okay. Danai, išjung, prašau. Nu, kadangi aš keptuvį nesinaudosiu, tai... Ačiai, tai... Danai, okay. Nežaidėm. O čia tik tai blandiniam. Supratau. Eina, eis blandinę skaityti. O tu užsimaskavo. Nu ką, ryškus sviestas pagamintas. Puiku. Varidukas piešia, tik atvirkščiai apsuksiu kamerą. Va, kaip gražiai piešia. Danukas dar savo sesės grikius valgo, matau. Dabaiginė, kaip sakant. Biški šalto tikrai. Labai gražiai. Mhm, labai gražiai. Tik palauk, apsuksiu aš šitą tikrai. Dar reikės kažkokių palvų. Aha, labai puikiai tau išeina jau. Taip? Mhm. Vat, riduko jau susinukai ir iškepė, dabar vėsta. Puiku, puiku. Labai labai skanu šitą susinukį ir jisai labai didelį norų gamina juos. Žinokit, keptuvė gerai kepa, viskas tvarkoj, bet viena bėdelė. Pasakyk. Nu, prisipažink. Nu, žinokit, jam tabulai išeina gražus blynai. Va tokia va didelė pas, o man kreivi, šleivi. Nu, nes dabar va, nufilmuosiu ir pamatysiu, kaip čia tai ta. Sakė, labai greit viską reik daryti. Ai, tu čia daug tešlos, tai biškai mažiau pilvo. Žiūrėkit, kaip gražiai matos. Sup. Gerai, kepto, aš važiuoju Miliuką pasimti. Ta prasme, tu šokė? Diskanas dau čia namie. Bent muzikai įsijungtų. Ai, negalima muzikos gi pas mus. Gerai, skanus kaviuko tau. Dirbt toliau. Vaikelis eina per tamsą. Nesugadinam, va, taip. Iš naujo, dėk. Taip gražiai. Vaikelis eina per tamsą tyliai, tyliai ir uždega mažą žvakelę naktį. Šviesiai, šviesiai, nieko pasaulis tamsai vaiką žvakelę ant tako uždegs. Ką tu veiki? Ką tu čia darai? Žiūrėkit čia, kaip sakiau, advento spiralės. O, žvakelė. Dabar galim valgyti, taip? Čia įsijęs. Vis gerai, aš einu. Ei, čia ne tavo. Čia visiems. A, galim ap šitą? Čia tėtis kepia viršutinius. A, galiu šitą? Jeigu bus skanu, tai sakykit. A, galiu šitą valgyti? Kitą kartą tėtis keps blins. Viskas, viskas. A, galiu šitą? Gali imti. Gerai, skanaus jums ir skanaus mums. Jo, ką čia darot? Žiūrėkit. Su naujais pirštukais vis finasterių nebeturim. Žia, va, žia. Oi, kaip gražiai čia. Pirmasteriai, viskas tiem pirmasteriai. Oi, Danuko išeina, taip, puikiai. O, kaip gražiai toliai. Man šitai. Vėlėtinė, čia tokia viena, vėlėtinė tamsia čia ruošia. O tavo, žalia, mėlina ir pilka. Labai žiūrėkit, drąsų. Šitą mažiausią, nes ridas druožė. Jau pamažėjo. Oranžinė. Oranžinė. Gerai. Vakarienė darau kepsnelius. Iš tikrųjų labai noriu pasidžiaugti vieną dalyką, kuris galvoju, kad visiškai nesąmonė yra. Visiškai žinokit. Puodas šitas dviejų indų. Jisai šiltą maistą išlaiko iš tikrųjų labai ilgai. Jeigu šitą pusę padarysit, tai čia šaukštų yra įdėti vietą ir... Ir gerai išeina ir šiluma išės. Bet jeigu va šitą va pusę, tai užsidaro puikiai ir žinokit labai ilgai išsilaiko maistas. Ir kas man labiausiai patinka, kad blynus kepsnelius, ką kepu, valgome šiltą maistą ir iš tikrųjų yra nerealiai fainus.
Čia mano kepsnelė kepa labai labai skanus. Tram, pam, pam, mūsų vakarienė. Danukai, žiūrėkit, kepsneliai kepia 5 keptuvės mano didelės. Kepsnelį žiūrėkit, kaip atidarai ir visi garuojantis yra. Žinot, fantastika. Didžiulė krūva. 5 ar 6 keptuvės ir va toks garuojantis maistas visada lieka. Iš tikrųjų labai fainai, kai... 100 keptuvės. Į karštą maistą gali valgyti normaliai. O dar čia padariau, nelabai estetiškai atrodo, bet čia nu labai skanu. Pomidorai su avokadais, pipiriukais, druskytės ir citrinos sultim. Nu labai skanu pomidorus, kaip pirkom. Žinokit, tokio skanumo pomidorų kaip iš šiltnamio būtų, nes nustavom iš tikrųjų ir kvapas labai labai geras. Tai va, skanaus mums ir skanaus jums. Va, va Danuka, žiūrėkit, jau avokadus suvalgė pomidorų, o kepsnelį pasidėjo šalia. Na žiūrėkit, kas suriduku dar valgom šitą ir šitą pasilikam. Avokadai pats skaniausias dalykas. Aš irgi jau antrą porciją iš tikrųjų valgau, bet aš dabar atsiminu. Tuo ir du, kaip tu galėsi parodyti. Gerai ir pasakyti. Antrą porciją valgau, bet ką norėjau parodyti, kad šitas indas toks nuostabus, nu, karštį ilgai išlaiko, šį mėnesį galima įsigyti su nuolaida. Labai gera kaina, jeigu norite tokio nuostabaus indo, būtinai parašykit, jisai ir gali šaltį palaikyti, jeigu, pavyzdžiui, šaltį buvo kokius padaras šalčiau, kad būtų. Nieko nereikia pilti ir taip toliau. Iš tikrųjų labai labai geras dalykėlis. Tai va, va taip skaniai valgom. Dabar ir daug sakyk, ką tu nori. Valgysiu akavadus. O paskutinis? Dabar vieną paėmau avokadą. Žiūrėkit, mažiukas. Oi, kokį mažiuką. Kas šitau iškepė tokį mažiuką? Te. Aš? Matai, kaip tą pasisi. Ne. Gerai. Taigi skanaus mums ir skanaus jums, jeigu valgote. Ačiū, kad žiūrėt. Susitiksime kitose vlogmose. Iki. Atei. Atei. Atei.